Kiek galėjom, tiek žaidėm, po to pavargom ketvirtam kelnį ir nesusikūrėm gerų progų metimam. Tai čia patys viską matė, tai čia mažai čia ką reikia pridėti, man atrodo. Nustebino čia kažkas Žalgiris, ar jisai tiesiog toksai buvo atsipalaidavęs, jautėsi jo atsipalaidavimas prieš Eurolygą? Nes atrodė, kad tris kėlinius tiesiog dominavot prieš jos ketvirtame kėlinį, kaip ir sakot, pavargote, bet jeigu taip žiūrint į patį žaidimo lygį, tai tos trys kėliniai priklausė jums. Nu, sunku pasakyti, ar aš už kitą komandą negaliu pasakyti, ar jie susikaupė, ar nesusikaupė, ar jie nemotyvuoti, aš nežinau, jie žaidė, bet vis tiek krepšinis žaidžiamas keturis kėlinius, tai jie vis tiek parodė savo klasę ketvirtam kėlinį. Kaip jau būtų, tie pirmi trys mačiai visi jie buvo prieš topinius LKL klubus. Kiek to pozityvo suteikia prieš laukiančius mačius prieš savo lentynos komandos? Tie pirmi trys prasirodymai jūsų komandos. Tai pozityvų yra daug. Iš tikrųjų, mes einam į priekį. Aš matau, kad komanda deda žingsnelius, gal netokius, ne taip greitai, netokius didelius, bet viskas eina pirmin. Šiandien Brendonas Tabas per pirmus du kėlinius pelnė 19 taškų, baigė su 26 taškais. Kiek esi patenkintas jo žaidimo lyderystė, nes kaip suprantu, jis ir statomas to pagrindinių komandų žaidėjų? Tai jis įrodė jau visuose tuose pirmose trijose rungtynėse, kad jis gali įmest. Tik šiandien vieno jo nepakako, tai mums pritrūko mūsų pagrindiniai žaidėjo indėlio. O Jordanas Watsonus, kas jam nutikė? Jis išsuko koją paskutiniai treniruotėje prieš rungtynės. Martinas Arlauskas praėjus sezoną atrodė labai slogiai, jūs pats ją esate treniravę dar Sabonio krepšinio centre. Galima sakyti, kad realiai viskas yra susijęs su psichologija, tas jo praėjęs sezonas ir taip, kaip jis atrodo šiemet, tai atrodo kardinaliai diena ir naktis. Aš nežinau, jis gauna daug pasitikėjimo iš manęs ir aš sakiau, šį sezoną yra tavo lūžio sezonas, jeigu tu nori dar žaisti krepšinį, tai tu viską iš manęs gausi, tai jisai gauna minutės, jisai turi pasiimti, ką reikia. Po pirmojo mačo Vilniuje dar sakėt, kad ieškote to papildymo, kaip sekasi tos paieškos? Sunkiai. Sunkiai ieškam, dabar sunkiai sekasi, bet jeigu ją matysim, žiūrėsim. Dabar kol kas su tokia sudėtim būsim. Blogios rungtynės su trim blogais kėliniais ir vienu geru kėliniu. Na, žiūrint aplamai, antra pusė šiek tiek geresnė. Labai daug klaidų. Tokių net neišprovokuotų, gal kažkiek surprizas buvo pausto agresyvus dvigubinimas. Na, ten galima suprastas porą klaidų, bet likusios. Manau, kad bloga koncentracija ir nesinorėtų, kad komanda žaistų tik vieną kėlinį, to neužteks ne tik Eurolygoje, bet ir LKL. Paminėtos tris kėlinius sudėtingus ir komanda atrodė sunkiai, ypatingai ir tas puolime, kaip minėjote, klaidų buvo 12 jau po dviejų kėlinių, gynyboje taip pat Tabas pelnė 19 taškų per du kėlinius. Turite tam paaiškinimą, kodėl taip komanda sunkiai pradėjo? Na, nesu patenkinęs paaiškinimo, kol kas neturiu. Atsipalaidavimas greičiausiai. Ką stengsimės eliminuoti, bet nebuvau patenkintas rungtynėmis su Utena. Šiandien dar blogesnės rungtynės. Manau, nusitikimas, kažkiek išsiderinim iš ritmo, ieškom pasiteisinimų, bet sezono pradžia, manau, kad labai sveika šitokios rungtynės prieš Eurolygos startą. Koks buvo esminis skirtumas pakeitęs rungtynės ketvirtajame kėlinyje? Kas pasikeitė? Intensyvumas, gynyba, abiejose pusėse judinam kamuolį, dalinamės juo, kur pirmam kėliny nebuvo nei gerų stopų, taip vadinamų, nei sustabdymų varžovų gynybos, nebuvo nei transition, nei polimelė, tai judėjo kamuolys, taip kad pasikeitė intensyvumas. Toks mačas prieš startą Eurolygoje sukelia papildomą nerimo kažkuriuose vietose? Nerimo sukelia, o tikiuosi, kad bus kaip šaltas dušas ir kad tie ženklai, kaip sakant, į tuos ženklus atsižvelgsim. Predimenekas šiandien jau žaidė, bet Kevarza Heiso nebuvo. Kokios jų situacijos? Predi žaidė kažkiek, akis gal pilnai nėra pasveikus, gal ir tai atsiliepė jo žaidimui. O Kevariusas turėjo sumušimą stiprų ir tikimės, kad jisai sekančios rungtynės jau žais. Startuojate Eurolygoje ketvirtadienį, planas pradėti ją be naujoko, ar tikitės dar iki tol surasti papildymą? Manau, kad tos super greita paieška baigėsi, kadangi dar už vakar penktadienį baigėsi Eurolygos žaidėjų registraciją, taip kad užsidarė perėjimas iš Eurolygos komandos į komandą iki lango. Taip kad tas greitasis variantas nepavyko. Na, o dabar iškosim, tol kol rasim gerą. Gali būti greitai, gali ir užsitęsti. Tiesiog norim rimto ir gero žaidėjo. Tai čia dabar eina kalba tik tais iš Europos turės turbūt žaidėjų arba iš NBA atkrintančių. Taip, nes Eurolygos langai užsidarė. Yra konkrečių kandidatų dabar? Yra kandidatų sąrašas. Kaip ir minėjau, turėjom kelias pirmas opcijas iš Eurolygos, jos nepavyko. Eisim, dirbsim ties kitom opcijom.